spend my nights being wide awake, fighting off the demons who insist on coming as soon as it's dark. I think I lost my way while I've been busy walking just around in a stray. Just say you will figure things out, it will only take a while. Renkame galvelę ir pagalvojau, šiek tiek parodysiu, kad čia irgi su tepimu susijusi į reikalą. Tai žodžiu, ateina tepimas iš bloko, ten kaip rodžiau, vienas taškas, maždaug ties varžtu vienu galvos. Šitu vat ir tepimas žodžiu ateina, finalė šičia va, per šitą tašką pagrindę išeina, tada eina į šitą guolį ir žodžiu, aišku, jį tepa čia, tada išeina pro šitą tašką. Išeina pro šitą tašką į čia, į šitą štangelę. Kartu, aišku, per šitą tašką, kai eina, tai iššauna į šitą tašką. Ir beje, turi jie žiūrėti žemyn būtinai, kai dedam šitą štangelės. Čia yra labai kritinis dalykas. Tai žodžiu, ateina į šičią, tada štangelį gauna visur tepalo pasklinda proje. Tada šičią taškas, kaip matot, čia purškia. Gaunasi purškia tepa į šičią, vat. Bet čia iš esmės šičia net nereikia, tiesiog, kaip matom, priešingoj pusėje yra skilutė. Čia yra skilutė, žodžiu, gaunasi šičia purškia visur tą tepalą ir tepa vat, per šitą skilutę šitą guolį. Taigi, jeigu mes netaip įdėsim štangelę, šitų guolių nieks neteps. Ir tada mum jos užvels. Aplamai, kaip jos labai mėgsta užvelti, yra didelis dalykas, didelė priežastis. Tai kad šitą, pavyzdžiui, kiaurai prakerti, spaudimą varo pro šoną ir vėlgi netepa. Arba neteisingai, jeigu įdedi. Taigi, žodžiu, čia irgi labai kritiniai šitai reikalai. Tepa guolius. Ar tai kakliukus, ar kaip jos čia vadina, nu žodžiu, užkrito tas pavadinimas ir žodžiu esmė. Toliau tepa taip pat šito štangelės, kaip matot, mažyčiai yra taškučiai, kurie tepa koromislų šitus lizdus. Kaip jisai tai va, vaikščioja smagiai. Šitas va pačias vietas, kur trinasi į velenėlį, koromislus, tai čia tiesiog taškimo būdu ir kitas dalykas, dar yra toksai vamzdelis čia viršuje einantis, kurio aš čia neturiu. Žodžiu, jisai sukasi vienas galas čia, kitas galas čia. Ta vamzdelį užpildo, aišku, per šitą tašką, o čia principė veikimas yra toksai, kad žodžiu, per šitą štangelę, kaip sakiau, eina į galvą, eina per šitą guolį, tada padoda į šitą štangelę, tada eina tepalas per šitą štangelę, išvaro per šitą tašką, kur gaunasi varo į čia. Tada jį įvaro į šitą, tepa šitą guolį ir tam guolį, nu, tam velenėlėje yra įpjova tokia. Kai jisai sukasi, žodžiu, vienu momentu prisipildo tepalo ir kai persisuka į šičią perneša ir jį čia išvirkščia. Iš esmės, labai mažas, ta prasme, kiekis yra išvirkščiamas į šičią. Na, aišku, kai greitai sukasi, tai yra visai pakankamai ten nemažai. Toksai varvėjimas ar labai silpnas bėgimas gal būna per tos skilutės vamzdelių.
sakyčiau, varvėjimas greičiau. Nes, nu žodžiu, čia padaryta, kad specialiai nevarytų po spaudimų stipriai tepalų, kadangi, na, būtų jau per daug ir, žodžiu, apskaičiuota tiesiog yra. Ir va tokiu va principu, žodžiu, tepasi dar čia taško ant šitų visų reikalų, kad gautų tepimų normaliai. Aišku, vis tiek yra ta problema išlikus, kaip ir visi jau turbūt žinom, kad dyla ir velenėlis, ir karomis, tai tie. Bet žodžiu, svarbiausia gerai surinkti, gerą tepalą naudot, tinkamos klampos, netgi šiek tiek klampesnį geriau. Na ir tada mums gyvens ilgai ir laimingai varikliukas. Taigi surinkant dabar galvutę toliau, dedant šitus štangelės, sėdėsim pirmiausia šitą čia štangelę. Na, iš esmės štangelės yra vienodos, tik tai į kitą pusę, kad ją įdėti, ją reikia tiesiog apsukti kitą pusę. Pradėsim principu tokiu, kaip aš čia pat sumąstęs esu. Žodžiu, šitas kumštelis žiūri į viršūną, taip sakant, šiek tiek skersai vos, kadangi į šitą, nu, ta prasme, kad pats didžiausias pakėlimas. Ir kai dėsim čia koromislą, kas paskutinis dėsis, tai dėsim ties šitą vietą, kur jau tiesiog nespaudžia, nors jisai turi čia būt, bet dėsim šitoj vietoj, už tai, kad kitaip lengvai mes neįmautumėm. Tai kaip matysite, tuo jaus. Kas nors klausėt, kodėl šito mes tiesiog nenusukam į šoną, kad jo neužspaustų. Priežastis yra labai paprasta, už tai, kad ir kaip mes atsuktumėm velenėlį, vis tiek kažkuris būna ar šitas, ar šitas, ar šitas, ar tas, kažkuris būna užspaustas. Todėl mes vieną pasiliekam patį, nu, aš šiuo atveju pasilieku šitą vat užspaustą, kad gautųsi šalia esantis neužspaustas. Ir tada visus kitus galiu lengvai sukišti, be jokių pasipriešinimo. Tada, kai visus sukišu, užfiksuosiu. Ir tada kaip, na, parodysim vėliau, prasuksim velenėlį ir įstatysim šitą paskutinį vėliau. Na va, visi vietose, visi laisvi. Išskyrus šitas ne vieto yra, mums reikia į ten pastatyti, kad į ten pastatyti reikia atsukti šitą į šoną. Bet pirmiausia, tai mes šitus užsifiksuosim, kad jie niekur nepabėgtų. Ir taip pat galim laikinai dar irgi įsimest šiek tiek šitą vat labai lengvai. Fiksatorių, kuris neleidžia štangelį slankiotis į šonus. Žodžiu, kad niekur nedingtų štangelį, nors, na, aišku, niekur ir taip nedings. Ir užsidedam fiksatorius štai šituos. Jie irgi įsideda tik tai vienaip, čia kitaip jų nelabai įdėsi, nes kadangi yra čia vat grovelis toksai, pastatom prie grovelių koromislą. Tada šį čia matom tai tokią ir tokią pusę, siauresnė pusė eina į grovelį ten, žodžiu. Supranti tik tais taip. Padaro jinai čiūkšt ir viskas vietoj, koromislas niekur nebėgs. Taip pat šitas turi vos spaust koromislą, šitą vietukį. Jeigu nespaudžia, tai mums reikia jį šiek tiek šitas kardukės pustės, žodžiu, palengti. Nes kitaip koromislas iš šonus vaikščios, o mes to nenorim. Dar vienas dalykas, kurio mes nenorim, tai kad va šitai va tas fiksatorius vaikščiotų. Jis turi taip stendžiai stovėti, priežastis yra šitą reikia suspausti. Jeigu tai vyksta. Na, galima iš kart suspaus, nu žodžiu, esmė, kad tokia yra priežastis, tai reikia šitą nuimti, šitas gerai. Na, o dabar laikas prasukti velenėlį, kad galėtumėm šitą paskutinį uždėti, visi kiti užfiksuoti. Simetam šitą škyvelį. Dar beje, reikia pasitepti visas šitas vietukės, kad taip sakant, slystų smagiai. Pasukom šiek tiek prieš laikrodžio rodiklę, kaip metu šonė tas gausi papuks. Ir kad šitas neužsispaustų irgi reikia, nes jeigu pagal laikrodžio rodiklę būtumėm sukę, būtų vėl užspaudytas šitas tada. Na žodžiu, prieš laikrodžio rodiklę šiek tiek užsispaudė čia kažkuris šitas vat moštovas šiek tiek. Ir žodžiu, dabar mes šitą užfiksuojam. Ir sekantis žingsnis yra įdėti antrą štangelę. Antrą štangelę, kad įdėti, tai vėlgi šitą papuką patį paskutinį reikia padaryti, kad žiūrėtų šitai va. Nu va, visus sumojom išskyrus šitą paskutinį, nes dabar jau kaip pirmai mes negalim kažkur iš šoną pasistumti, nes tiesiog nėra vietos per šitą trukdų. Žodžiu, esmėtame, kad principė dabar kaip bus, tai suspausim su oštų to spiruoklių, ta prasme, suspaudėjau to specialiu šitą oštovo spiruoklę. Kad voštuvas, ta prasme, išlystų ir būtų vietos užmaut koromislą, būtų kaip užmaut. Šituo, aišku, nieko nefiksuojam į vietą, nes, na, tiesiog jisai dar štangelį ne vietoj, tai nieko mes ir neužfiksuosim už tai. Taip pat mums velenėlių sukt nereikia, tai ir fiksuot nėra už tai būtina. Na, o susispaudėm voštuvą, spiruoklę tiksliau,
taip pat iš Kromislo tą akcentriką išsukom, kadangi čia viskas labai labai, taip sakant, milimetrovkim praeina, čia tiksliau milimetrų dalim. Žodžiu, tai va įstatom iš čia, va, jisai kaip ir jau vietoj yra. Ir dabar palengva štangelę stumėm, aišku, čia su kita ranka reiktų jį pataikyti, kad jisai slystų tvarkingai. Kaip matot, čia su viena ranka, kai stumiu ir taikau, tai neįtin gaunasi viskas fainai. Ai, beje, dar aš pamiršau tepaliuko, biškį koromislą įtepti. Na, žodžiu, tai vat principas toksai, įstatom ir įstumė iki galo. Taip pat šitą galim išsiimti, o jau mums kaip ir dabar nereikia. Ir mes šiaip neįstatysim štangelės tos, kol jis nebus išimtas. Kai jau įstumėm šitą štangelę, tai grinai ją pastatom į vietą, tada fiksatorių įstatom į vietukę irgi. Taip sakant, jau vietoj jisai sėdi, atsivymės į tas abi štangelės. Toliau, dabar šito dar net leidžia muštuvo, čia taip sakant, jisai kaip matot visai net nejuda, ta prasme, labai viskas milimetrovkim yra. Toliau užsimetam tada šitą škyvuką. Ai, ne, ne, vaikeli, kur tau užsimesi tą škyvuką dabar. Reikia mums pirmiausia užsifiksuoti šitus visus koromislus į vietas. Štai ir susimetėm visus fiksatorius koromislų. Liko tik šitas dabar reikaliukas, ne? Ir dabar sukam ar į tą pusę. Kiek atsimenu, nėra jokio skirtumo, nes vis tiek smėtame, kad reikia mums atpalaiduoti šitą. Ir tada mes viską išstatysim paprasčiausiai, net ne ir ką pasakot. Ai, nu, ir ką pasakot, tiesiog atpalaiduosim. Pirmiausia, šitą pasukus velenėlį. Štai pasukom pagal laikrodžio rodiklę. Dabar mūsų koromislas turėtų atsipalaiduot, bet jisai biškį čia instrigęs. Na, štai gerai. Tai va, o dabar mes paprasčiausiai atleidžiam moštuvos spiroklę šitą. Leidžiam ir turėtų visa magija įvykti puikiai. Fiksatorius žiūrim, kad nepabėgtų spiroklis. Taip, čia labai turėtų stipriai neužspaust. Bet šiek tiek užspaudė, kai matau. Bet čia neturėtų didelės problemos būti, iškrapštysim kaip nors. Smėtame, kad šiaip reiktų arba šitą būtent pasiupgreidintą biškį, šitą pažemint sijoniuką. Kad jeigu ardant ir ta prasme viskas bus tvarkoj, nes čia biškį jis per aukštas tas sijonas. Tai ir iškrapštėm, viskas pavyko, čia sakyčiau puikiai. Dabar liko tik tai ekscentrika šitą įstatyti. Žodžiu, gaunasi, kad skilutė žiūri į viršų ir ekscentrikų papukas į lauką koromislų turi žiūrėti. Tai va tiek, nes jeigu atvirkščiai dėdam, tada skilutė gaunasi, kai reguliuojam kokio nors tokioje vietoje, mes juos net nepasiekėm ar kažkas panašaus, žodžiu. Esmė, kad šitaip turi stovėti. Ir viskas. Mūsų galvelį baigta rinkt, toliau čia reguliavimai voštų ir panašiai. Varžtis dedasi čia tokios šaibikės ir esmė tame, kad jos vienos trūksta. Tiksliau buvo įdėta va tokia vat, paprasta tiesiog plonyti iš taip šaibukė, nes kažkokie grybai, kurie ėmė prieš tai galvą, žodžiu, pametė vieną šaibą. Esmė dabar, kad aš jos tikrai nedėsiu, nors ir gal nėra grandiozinis čia kažkokios tai reikšmės, bet žodžiu, nerizikuosim. Tai varysiu, pamandysiu tą donorinį 2 litrį variklį, pažiūrėt, gal tikėkimės bus šaibikė. Tokia ir vieną žodžių varžtą išsukusią paimti. Štai ir jis mūsų donoriukas užkalęs 2 litris. Ir dar kaip matome, mes turim šitą kraštieniuką, kurio man kaip tik trūksta. Nes jau nebuvo kažkodėl D3 ketvirtą M. Taigi, 10 varžtukus atsuksim. Visim su dantelį ir žiūrėsim, kiek į savo donoriukštą galiu pažiūrėti, ar varžtukas toks, koks reikia mums. Taip, varžtukas toks ir matau, net čia bikį irgi mūsų yra tokia, kokios mums reikia. Ir kągi mes čia turime? Ogi esu bilus į velenėlį, kaip matau. Koromislai originalai.
paršiukas mūsų jau atsukom. Pasimam šaibikę reikalingą ją. Pasidarėm primityvų testinį staliuką tokį. Žiūrėjau, čia yra kuro siurbliukas, visai traukia iš bakų mūsų kurą. Tada įpučia čia žodžiu į reilą, taip sakant, vadinama. Tada, žodžiu, čia atsiranda slėgis toks nemažas, supranti, ir kuro slėgio reguliatorius išvarų perteklių slėgio į lauką, tai va štai šio žarnelė vėl grįžta atgal į mūsų baką. Čia, taip sakant, kaip ir mašinio lygiai taip pat principas veikia. Tai vat ir mes dabar taip pasijungiam čia akumuliatorius, supranti, kad jisai pūstų mūsų kurą, ten grįžta. Ir žodžiu, esmė tame, ką mes galim išbandyti, tiksliau ištestuoti purkštukus, pažiūrėti, kaip jie purškia, čia jie, aišku, daug metų yra, pažiūrėsim, kaip jie gražiai, negražiai, gal kažkuris visai baisus, gal visi baisus ir panašiai, sužinosim. Kad mūsų naujai perrinktas variklis dirbtų smagiai, gražiai, maloniai ir ilgai. Set start desirpliukas. Yes, it's working. Now let's test these injectors. Not bad. Not bad. Yes, guys, that's also okay. This one looks good. Yes, I like it. Tai svarbiausia, kad jie visi su dujom dirbę ir pagrindė, nu ta prasme, su dujom tą mašiną visada bus. Ir visi kuo puikiausiai lygiai, kau lygiai atrodo dirba. Neturiu kuo prisikabint. Nors ir viskas jau kaip ir surinkta, bet dėl tikėtų ir netikėtų gyvenimo permainų dabar turiu padaryti pauzę su šito varikliuku. Taigi pabūkime kantrus.